sunkia užtvara statosi Mažvelnikas, tikrai labai kieta ir, na, kurio puikų šansą Lorenzo Williamsas nusprendė numesti kamuolį į kraštą ir čia du taškai, kuriuos pelno Benas Medžinas. Soma, bet kaip yra pasakęs būtent po praėjus rinktinių Paulius Juodis, tiesiog dažnai kalba savo komandai, kad geriau užsibauduoti, bet žaisti kietų žaidėjų suolo na, tuos antrojo penketo krepšininkus, gana ilgai laikė pirmąjį penketuką, išskyrus tai, kad Darjušas Lavrinovičius rungtyniavo, dėl to, kad Simas Galinkas buvo prisirinkęs pražangų, toliau dažniausiai jis tiesiog iš po krepšio atakuoja, galbūt dabar ir Lietkabelis specialiai davė erdvę šiam vidurio puolėjui, o Tadas Rinkūnas netrukus bus yra pirmas Lietuvos krepšinio lygoje, Mindaugas Kukauskis yra antras ir na, po to Džerminas Lavas pataikė iš trijų taškų zonos, o čia Benas Medžinas